O koks tavo CO2 pėdsakas? Laida O koks tavo CO2 pėdsakas remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Žalesis taškas. Suteikite pakuočių atliekoms antrą šansą. Rūšiuokite. Sveiki, žinių radio klausytojai. Antradienį su jumis sveikinasi laida O koks tavo CO2 pėdsakas. Aš jos vedėja Rima Aukštuolytė. Tradiciškai. Ir šiandien tema, apie kurią aš nežinau, ar verslai pagalvoja, arba su laidos pašnekove, kai kalbėjom, kad turėtų tikriausiai pagalvoti, nes tvarumas yra visur, kiekvienoje dalelėje, detalėje, jo yra, ypač kaip pasigiliniai, ir verslai yra įpareigoti savo paslaugas teikti vis tvariau. Ir šį kartą kalbėsime apie valymo paslaugas pastatams. Ir laidoje svečiuosi Rita Bareikienė, Solbaltics įmonės, kuri teikia nekilnojamo turto priežiūros ir valymo paslaugas verslo padalinio vadovė. Rita, sveiki. Sveiki. Tai Rita, pirmiausia, pati Solbaltics, aš čia domiausi, yra tarptautinė įmonė, vien kai indikuoja Solbaltics, taip, tai kad nesibasuoja tik Lietuvoj. Ir dažniausiai, ką aš esu pastebėjusi, kad tarptautinės įmonės, na, jos dėl vienokio ar kitokio priežasčių truputėlį giliau yra tvarume negu šiaip lietuviškos įmonės. Arba veikiančios tik Lietuvoj, nes jūs spaudžia tiesiog labiau. Taip ta aplinka būti tvariam? Galbūt taip, galbūt ne. Iš tikrųjų, tai mes esam Suomijos kapitalo įmonė ir tai yra šeimos verslas, kuris šiuo metu jau ne tik Suomijoje vykdo šitą veiklą, bet taip pat ir Švedijoje, Danijoje ir Pabaltijos šalyse, tai Lietuva, Latvija, Estija. Tai galbūt skirtingai nuo kitų įmonių ne visada mus spaudžia. Ir jeigu kalbėtume apie tvarumo temą šiandien, tai turbūt netgi mes esam tie, kurie mūsų kolegom Suomijoje galim duoti patarimų ir kažkokių gerų pavyzdžių. Šiaip, kai pradėjo sakyti, iškart Skandinavija, tai jau į tą tvaresnių pusę, kiek esu kalbinusi pašnekovų, ir šeimos verslas. Nes tradiciškai, jeigu jau pasako šeimos verslas, tai suprasta, nežinau, 10-20 metų atgal jau kažką darė, nes šeimos verslas indikuoja, kad jiem rūpi labiau ta aplinka, kur jo supa. Tikrai taip. Ir mūsų įmonės atveju, tai iš tikrųjų, šeimos verslas, tai mum yra ta aplinka, tai yra ne tik tai vanduo, elektra ir visa kita, bet tai yra pirmiausia žmogus. Tai turbūt ir vėlgi skiriamės tuo, kad mum yra labai svarbus žmogus, kaip jisai pas mus jaučiasi, kokias jisai darbo sąlygas turi ir ką mes jam galim suteikti daugiau. Tai čia vėlgi šalia tvarumo labai labai. Čia man kaip komunikatoriui reikia svarbu dabar, jeigu išgirsiu šeimos verslas, tai žinosiu, kad na, ko perklausti. Ką konkrečiai darot? Na, kokios tos praktikos yra? Kuo išsiskiriat? Kuo galbūt, vat, ko sakot, reikalaujat iš kitų ar pavyzdį diktuojat? Tai iš tikrųjų mūsų tvarumo kelias yra prasidėjęs gerokai seniau ir jis nėra tik tai todėl, kad Europos Sąjungos direktyvos mus spaudžia ir mes turim duoti raportą ir turim kažką daryti, tikrai ne. Tai prieš 2 metus mūsų aukščiausi vadovai Estijos universitete visi baigė tvarumo mokslus. Ir nuo šičia prasidėjo iš tikrųjų tas mūsų kelias. Patikėjo idėja tikriausiai, taip tą tvarumą. Taip, tai jie buvo tie pirmieji žmonės, kurie atnešė įmonei šitą žinutę, kad mes baigiam ir kokiu keliu mes turėtume eiti visi kartu toliau. Tai vėlgi šitą žinę jie perdoda kitoms grandims, kitiems vadovams, susitikimų seminarų metu. Ir labai šita žinutė eina iš žmonių į žmogų, nes vien tik vadovai iš tikrųjų viso to padaryti negali. Tai yra labiau mūsų pačių klausimas. O koks tas kelias, misija, raktiniai žodžiai, ką jie parsinešė iš universiteto? Iš tikrųjų parsinešė tai, kad pirmiausia, mes visada savo įmonėje sakom, kad tai, ką mes darom ir kokius pokyčius mes darom, mums turi būti smagu. Ir tada buvo pagalvota, o kaip padaryti, kad tai būtų žmogui įdomu ir tai nebūtų tik tai kažkokia sausa teorija. Tai buvo sukurtos kortos, žaidybinė forma, tvarumo kortos. Aš jas mačiau prieš laidą. Taip, taip, tai yra daug skirtingų kortelių, būtent tvarumo tema. Ir susitikimų metu darbuotojai traukia korteles ir pasakoja tiesiog istorijas, dalinasi istorijas iš mūsų kasdienio darbo, iš mūsų situacijų, kur mes elgiamės tvariai ir kokius mes tvarius sprendimus iš tikrųjų priimam. Tai mūsų tas kelias yra truputį galbūt kitoks. Jisai norim, kad būtų žmogui įdomus ir visiškai nenobodus.
nežinau, ar galit kalbėti už kitas šalis, bet gal šiaip esat girdėjusi ir pastebėjusi, ar yra skirtumas, na, nes ne viena šalis, taip ir Skandinavijos šalis, ir Baltijos šalis, ar čia yra skirtumas, kaip žmonės priima tvarumą, ar kaip juo patikia, ar kaip nori įgyvendinti tvarias idėjas? Mažiausiai turbūt galėčiau pasakyti apie Suomiją, Švediją, Daniją, bet su Pabaltijos šalim, tai Lietuva, Latvija, Estija, mes iš tikrųjų dirbam ranka rankon. Ir tai, ką daro mes Lietuvoje, lygiai tą patį daro kolegos Latvijoje, Estijoje. Tai, ką daro Estai, darom iš tikrųjų mes. Tai skirtumų didelių mes nepastebim. Galbūt šiek tiek jaučiam mūsų klientų mentaliteto skirtumus, ant kiek jie supranta, kad tai yra svarbu ne tik mums, bet tai yra svarbu ir jiems. Ar yra, jeigu imtume tas raidelės į ESG tradicinės, taip, kažkur, kur galbūt daugiau dabar dėmesio skiriate, kažkas, kas laukia, kaip susidėlioja šitas? Iš tikrųjų, tai vėlgi susitikimų metu ir seminarų metu mes matavom ir žiūrėjom, kur mes darom didžiausią poveikį. Aplinkai be abejo, bet lygiai taip pat nenorim pamiršti ir valdysenos, ir žmogaus, kaip jisai jaučiasi ir kaip mes jam galim padėti. Tai šiai dienai turbūt mes einam kryptingai tolygiai ir netgi, sakyčiau, labiau stengiamės skirti dėmesį ne aplinkos pusiai, bet labiau stengiamės pasižiūrėti į žmogų, kaip tai įtakoja į šitie pokyčiai. Ir kaip, pavyzdžiui, tai pasireiškia? Na, kažkokį pavyzdį praktinį. Darbas su žmogumi. Jeigu dabar kalbėčiau iš valymo konkrečiai pusės, Taip. Tai vėlgi pasirenkam įrankius, kurie būtų ergonomiški, kurie saugotų žmogaus sveikatą, kur saugotų nugarą. Jeigu kalbam apie chemiją, vėlgi žiūrim, kad jinai būtų kiek įmanoma mažiau tarši ne tik gamtai, bet ir žmogui, nes jis dirba tiesiogiai su ta chemija, tai reiškia, kad tai turėtų kiek įmanoma mažiau kažkokių padarinių. Jeigu kalbam apie patį valymo, netgi metodą, vėlgi mes žiūrim, kad žmogui nereiktų buitiškai pasakius gręžti to skuduro, ar ne, bet kad jis turėtų skalbimo mašiną, į kurią purvinus šluostės galėtų sumesti, išskalbti ir iš tikrųjų taip saugoti savo sveikatą. Tai tokie maži dalykai, kurie susideda į tą visą didelę visumą, kuri tą žmogų saugo. Gerai, dabar grįžkim prie pačios paslaugos. Na, valymo paslaugos, sakėm, šiandien kalbėsim. Ar reikalauja iš jūsų kažko klientai? Ar klientai, tiesiog, kad būtų švaru ir nesigilina, kaip bus švaru? Taip, čia yra vėlgi skirtingos kategorijos klientų. Dažniausiai mes esam tie, kurie sakom klientui, kad reikia daryti pokyčius, kaip be būtų keista. Ir dažnu atveju klientai sako, ne, mums kaip ir viskas yra gerai ir mes galbūt kažkokių didelių pokyčių nenorim. Tai mes esam šiai dienai ta grandis, kurie dažnu atveju netgi savo klientus spaudžiam, kad tai yra svarbu ir kad mes turim dirbti kaip partneriai, kad turim mąstyti vienodą linkmę. Tai šita dalis tikrai nėra lengva, nes dažnu atveju, jeigu skiriasi matymas, tai būna labai sunku rasti kažkokius kompromisinius variantus kartu su klientu. O ko nenori klientai, pavyzdžiui, ar kas jiems dar sunku galbūt suprasti, kas kliūna? Paprastas dalykas. Didelis ofisas ir kiekvienas darbuotojas ofise turi ką? Šiukšliadėžę pastalų, taip. Taip, visiškai teisingai. Dabar jeigu mes paimsim didelį pastatą, kuris yra, tarkim, 8 aukštų ir kiekvienas žmogus turi po šiukšliadėžę, tai tų šiukšliadėžių gali būti pastate 200. Ir mes tada sakom, žiūrėkit, naikiname tas šiukšliadėžės po stalais ir žmonės visi žino, kur yra tos šiukšlių surinkimo vietos, paliekam ten bazinės stoteles, taupom ir valytojos darbo laiką, taupom plastiką šiukšlių maišų ir panašiai, ir tada jau klientam būna, o kaip mūsų žmonės be to šiukšliadėžės išgyvens. Tai čia vėlgi yra keitimas, didžiulis keitimas įpročio, kliento įpročio, kaip reikia gyventi šiek tiek kitaip ir tvariau. O dėl pačių valymo, na, vat priemonių, kalbėjom chemijos, ar tikrai nesusigilinusi tendencijas, taip ir kaip keičiasi pati pramonė chemijos, bet ar yra tų draugiškesnių aplinkai, ar galima apskritai sakyti, kad na, ta chemija yra draugiška aplinkai, draugiškesnė, kaip tai atrodo? Tikrai taip, dažnu atveju vėlgi mes žiūrim, kokiame objekte mes teikiame tas paslaugas. Ir labai dažnai būna, kad vis dar yra tas mąstymas ir manimas, kad jeigu, tarkim, tai yra ofisas, kad reikia kažkokios agresyvios chemijos. Tikrai ne. Ir mes labai dažnai sakom, kad vanduo tai jau irgi yra chemija. Šiltas vanduo tai irgi yra chemija, kur mes galim tikrai kuo puikiausiai nuvalyti kažkokius nešvarumus ir mums nereikia naudoti nieko. Bet čia ir vėl reikia pakeisti tokiu atveju ne tik kliento požiūrį, bet ir valytojos požiūrį, nes jinai pas
mus dažniausiai yra vyresnio amžiaus moteris, kuri yra pripratusi chemijos namie naudoti labai daug, pakankamai tikrai stiprios, o čia tu turi pasakyti, kad paviršius mes valom tiesiog vandeniu ir šluostą ir mums tikrai nieko daugiau nereikia. Tai čia vyksta jau tada darbas ne tik su klientu, bet ir su pačiu darbuotoju. Žinia, reikia, kad tas kvapas chemijos ar šios priemonės visur sklistų. Taip, čia labai geras jūsų pavyzdys, nes dažnu atveju būna, kad žmonės sako, bet nėra chemijos kvapo, reiškia, jūs nevalėt. Tai čia ir vėl po truputį jau ateina tas pokytis, kad jeigu mes išvalom, mes kaip tik neturim jausti to chemijos kvapo, nes jeigu mes jį jaučiam, tai tikrai nėra gerai mūsų sveikatai. Tai vėlgi toksai didžiulis perversmas, nes jis nėra lengvas suprasti, kad išvalyta yra netgi tada, kai mes nejaučiam tų papildomų kvapų. O kaip dėl vandens? Minėjot, kad na, jeigu su vandeniu valom ir vanduo, tai yra tas resursas, kurį reiktų taupyti. Aišku, mes čia jau Lietuvoje, galim sakyti, daug turim, gyvenam Angėlo vandens baseino, vandenį gerą naudojam net skalbti. Ar skaičiuojat, ar liečia šitą resursą? Tikrai taip, žinau, kad esam netgi gavę iš Europos Sąjungos tam tikrus dabar reikalavimus suskaičiuoti netgi kiek chemijos naudojam tam tikram plotui išvalyti, kiek vandens ir panašiai. Tai vėlgi, kodėl naudojam profesionalias skalbimo mašinas, todėl, kad jos tikrai tausoja vandenį, prisipila jo tiek, kiek reikia. Turim valymo metodą, kuriame vėlgi mes naudojam vandens tik tiek, kiek mums reikia. Mes žinom, kokiu būdu mes norim išvalyti patalpas, ar tai bus pusiau drėgnas, ar šiek tiek drėgnesnis, ir mes tada pilam būtent tam reikalinga vandens kiekį. Tai pertekliaus mes neturim, tai manau, kad mes tikrai sugebam saugoti ir tą vandenį. Mhm. Buvot pažymėjusi dėl šiukšlių surinkimo sistemos. Na, iš karto žodis šiukšlės jau indikuoja, taip, na, šiukšlių lieka ir jas surenka skirtingas tikriausiai šiukšlės nuo organinių iki neorganinių. Kaip vyksta čia? Tikrai taip, tai vėlgi apie vieną iš sistemų, ką minėjau ir norėjau papasakoti, kad tie sprendimai yra labai įvairūs ir yra speciali sistema, kur dedamas plastikinis maišas, klientas deda šiukšles ir valytoja atėjusi tą maišą nukerpa tam tikram lygį, kiek yra tų šiukšlių. Tai vėlgi reiškia, mes nekeičiam pusiau tuščio maišo, o mes sunaudojam jo tik tiek, kiek reikia. Tai čia toksai irgi gaunasi sprendimas, kuris yra tikrai naujas, bet naujuose pastatuose klientai vis labiau ir labiau iš tikrųjų šitą sprendimą yra pamėgę, nes manau patys jaučia, kad šitie pokyčiai yra naudingi. Mhm. Dar minėjot jonizuotą vandenį, irgi iš tokių, ko nesam šiaip kalbėję šitoje laidoje, kas tai yra? Ir čia ar tas valymas be chemijos yra jonizuotas vanduo dabar spėjo, ar čia dar kažkas yra tokio, ko nežinau? Taip, jonizuotas vanduo tai iš tikrųjų irgi priklauso tai kategorijai kaip valymas be chemijos. Yra specialus filtras, kuris pakeičia vandens savybes. Ir su tuo vandeniu mes tada galim dezinfekuoti paviršius. Tai vėlgi reiškia, kad mums nereikia jokios papildomos priemonės, o yra vienas iš nedidelių aparatėlių, kur valytoja valydama ofisus tiesiog papurškia tą vandenį, kuris tampa kitoks, paviršių nudezinfekuoja, nuvalo, nelieka vandens pėdsakų, žymių ir tokiu būdu vėlgi mes visiškai atsisakom chemijos tam tikrose vietose. Kaip šioje vietoje yra su kaina, nes na, verslai iš tikrųjų visi skaičiuoja, taip, verslai irgi skaičiuoja ir irgi tas mitas gaius, kad tvarumas kainuoja, būti tvariam kainuoja, kaip čia yra, ar tai koreliuoja, na, aišku, jeigu chemijos nenaudoja, tai galbūt sutaupo ten cheminių medžiagų, bet apskritai, kaip ta paslauga skiriasi? Paslaugos kaina tikrai skiriasi, nes tvarų sprendimai nėra patys pigiausi sprendimai, tai vėlgi dažnu atveju... Tai čia atveju, faktas, jau tvirtinam šitą, taip. Taip, tai dažnu atveju klientas pasirinkdamas tvaresnius sprendimus, už tai greičiausiai šiek tiek papildomai daugiau sumokės. Vėlgi labai jaučiam segmentus klientų, kurie yra pasiruošę investuoti ir eina koja kojant su naujovėm ir jaučiam, kurie yra galbūt kažkokio kitokio mąstymo, gal patys įmoniai dar neturi tos tvirtos tvarumo politikos ir kurie sako, nu, mums šitie sprendimai dar kaip ir nelabai aktualūs, gal tiesiog darom pigiau. Tai va, bet vėlgi mes esam iš tų įmonių, kurie nepasirenkam visada mažiausio ir lengviausio kelio, o dažnu atveju priimam sunkesnį sprendimą, tai
O yra tų reiklių klientų, kurie patys na, aktyviai ir proaktyviai reikalauja, kad ir čia būtų tvaru, kad ir tie sprendimai būtų tvarūs. Ar čia utopija, kad žmogus pats eitų reikalauti tos tvarios paslaugos? Ne utopija, bet tada vyksta irgi labiau toksai bendras komandinis darbas su klientu. Tai vėlgi, kuo galim pasidžiaugti, kad tikrai mūsų klientai, kurie yra reiklesni, kad jie yra labai bendraujantis, ieškantis bendrų sprendimų, tai vėlgi čia tada vyksta diskusijos, kaip mes galim jum padėti kaip įmonė, kad jūs savo įmonė irgi būtumėt kartu su mumis tvarus ir kokių tų sprendimų reiktų. Jeigu reiktų vardinti iššūkį ar iššūkius didžiausius, su kuo jūs susidurėt? Na, va, šitam sektoriu. Nekalba ten klientų paiešką ar klientų įtikinimą, bet pats sektorius kaip sektorius viduj. Kas sudėtingiausia yra? Žmonės? Žmonių rasti? Žmonės, vienareikšmiškai. Čia šiaip šau, nes dažniausiai visi tą kartuoja, tai tikrai nesu originali. Tikrai taip, tai mes irgi tikrai nesam išimtis, tai mūsų sunkiausias darbas tai yra rasti žmonės, kurie dirbtų tą darbą, tai mes todėl juos visus labai saugom, labai branginam ir dažnu atveju tiesiog norim suteikti jiem geresnes darbo sąlygas, kad jie jaustųsi pas mus gerai, jaustųsi saugus ir jaustų, kad jie mums yra labai svarbus reikalingi. Kaip manote, ar tai dėl to, kad na, gali būti stigmatizuojama šita profesija ir šitas darbas, kaip na, valymo paslaugos? Tikrai taip. Jeigu jūs keliaujat užsienį, labai dažnai turbūt matot, kaip stipriai skiriasi žmonės, kurie, tarkim, kokioje Italijoje valo oro uostus ir panašiai, ir kokie žmonės yra pas mus. Tai pas mus šita profesija dar yra tikrai skaitoma kaip tokia paprastesnė, ne pati norimiausia. Pas mus dažniausiai dirba vyresnio amžiaus žmonės, pensininkai, kuriem tiesiog reikia papildomų pajamų. Ir be abejo, mum todėl rasti juos yra tikrai nelengva, nes prasideda kiti dalykai, sveikatos problemos ir panašiai. Tai šitoj sferoje šitame tikrai turim nemažai iššūkių. Mhm. Esate didelė įmonė ir na, tvarumo reikalavimai griežtėja. Ar jau tai jaučiate, ar dar jums nelaikas pajusti tą, kaip šitoje vietoje prisitaikot? Iš tikrųjų, justi šiai dienai mes nejaučiam ir visą tai, ką mes darom, tai darom todėl, kad mum yra įdomu patiems. Mūsų įmonė prieš daugiau nei metus laiko buvo sukurta atskiras valdymo organas būtent susijęs su tvarumu, bet tikrai ne todėl, kad žinom, kad mus spaus Europos Sąjungo, bet todėl, kad mums patiem yra įdomu išsiaiškinti iki to laiko, kai mes jau turėsim duoti ataskaitas, apie ką mes. Ir vėlgi esam iš tų įmonių, kurie neėmėm jokios išorinės kompanijos, kurie ten padarytų tą ataskaitą kažkaip, bet visą tai darom patys. Nes norim, kad tai būtų apie mus ir kad tas rezultatas būtų tikras, ką mes tikrai galim pakeisti, kad mes tą ir pakeistumėm. O tai žinom tik tai mes patys, nes mes tame sukamės kiekvieną dieną. Tai yra pirmoji ataskaita jūsų ar jau ne pirmoji? Nes pradėjau, kad rašote, taip? Taip, taip, tai bus mūsų pirmoji ataskaita. Mhm. Ir kas čia sunkiausia rašant atastą, pavyzdžiui, bet reiktų pasidalinti patirtimi su verslu, kuris dar neturi ataskaitos rašymo patirties ir norėtų patys rašyti. Turbūt labai didelė dalis dokumentacijos, kurią reikia surinkti, kur reikia kažką išmatuoti, o kaip išmatuoti, tai vėlgi mūsų mintis ir yra, kad tai, kad mes darom, kad jį matuojam, tai turi ir būti išmatuota, tai negali būti tik tai kažkoks skaičius, kurio mes negalim išmatuoti, negebam išmatuoti arba neturim tam įrankių. Tai turbūt sunkiausia ir yra, kad tas rezultatas būtų tikras, ką mes tenai pateiksim. Mhm. O ar turit tvarumo vadovo kaip tokią pareigybę? Bendrą organizaciją turit. Bet supratau, kad na, tai nėra tik jo atsakomybė, bet nuo vadovų prasidėjo pati iniciatyva ir buvo perduota vadovam ir toliau žemyn visiems darbuotojams. Taip. Taip, tikrai taip, tai mes tvarumo vadovą turim Estijoje, mūsų kolegė, tai jinai yra tas kertinis žmogus, kuris renka informaciją, kuris generuoja idėjas ir suburia mus visus kartu, kur dalinamės, galvojam, ką galėtumėm pakeisti, kaip galėtų būti kitaip. Tai sakyčiau, kad mūsų atveju turbūt visa organizacija yra įtraukta į šitą procesą ir kiekvienas darbuotojas, jeigu paklaustumėt, tikrai žinotų, ką mes darom šitam kely, nes mes labai labai dažnai apie tai kalbam ir dažnu atveju kiekvienas mūsų net susirinkimas prasideda nuo šitos temos, keliom minutėm, bet tiesiog tokia uždedamas mažas taškelis apie ką mes ir ką mes šitam kely nuveikę esam.
Ir jūs dabar taip kalbat ir galvoju, o kai kalbat apie tai, jūs pateikėt, kad yra tvarumas, tvari idėja, ar tvarumas lieka tarp įlučių ir tiesiog kalbat apie tai kaip apie naują praktiką, naują realybę, ar akcentuojat, kad va čia yra tvaru, darom dėl tvarumo, tvarumui ir panašiai. Darom ne tik dėl tvarumo, bet darom tikrai dėl savęs. Ir... Bet kaip pateikėt, nesako, kitiem ta žodis tvarumas jau va čia yra, kas ne. Man... Mums tai ne, man asmeniškai, gal negaliu kalbėti už kiekvieną mūsų darbuotoją, bet man asmeniškai tikrai ne, nes aš manau, kad tai, ką mes darom, yra labai teisinga ir tikrai labai padeda. Ir mūsų sprendimai nėra kažkokie sudėtingi, jie yra tikrai padedanti žmogui, tai aš šitą idėją tikrai labai tikiu ir dar nesu pavargusi nuo šito žodžio ir jis manęs tikrai dar visiškai nevargina. Rita, viskas, laida priartėjo prie pabaigos ir sėmėm tą laiką kaip vandenį, mūsų limitą pasiekėm, kiek skirta. Nežinau, paskutinis jūsų tradiciškai ar palinkėjimas, sakėt, klausot laidas, tai žinot, kad čia ar linkia, ar kažką sako, ar akcentuoja, ką noris, kad išsineštų klausytojas šitos laidos, tai koks būtų tas jūsų žodis? Mano turbūt palinkėjimas būtų nebijoti daryti to pokyčio ir tą pokytį daryti įdomiai ir smagiai, kad tai nebūtų kaip darbas, o tai būtų kaip tikrai kažkokios naujos galimybės ir nauja patirtis ir kad būtų tiesiog kaip žaidimas. Kad nešėtumėm tikriausiai kaip tas nuobodžias ataskaitas, bet vat, kaip sakė, tos ta kortelių idėja šiaip labai gera buvo, aš tikiuosi, kad parodysit paskui labiau manęs jau, kai išeisim iš studijos, kad galima ir taip ištransliuoti žinutę darbuotojams, kas irgi yra labai svarbu. Taip, tikrai taip. Tai Rita, ačiū jums labai klausytojams, kurie įsijungė mus tik dabar. Tai primenu, kad klausytės laidos, o koks tavo CO2 pėdsakas, kur šiandien kalbėjome tikriausiai apie valymo, tvarias valymo paslaugas, tvaresnės valymo paslaugas. Ir apie tai diskutavome su Rita Bareikiene, su Allbaltics įmonės, kuri teikia nekilnojamo turto priežiūros ir valymo paslaugas, verslo padalinio vadovė. Tikiuosi, kad niekur nesuklydau daug žodžių, bet iš tikrųjų buvo gera išgirsti. Na, naujas idėjas, tikiuosi, kad ir jums klausytojai ir atsisveikinu kito antradienio. Iki. Viso. O koks tavo CO2 pėdsakas? Laida O koks tavo CO2 pėdsakas remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Žalesis Taškas. Suteikite pakuočių atliekoms antrą šansą. Rūšiuokite.